trenerė, apie rytojus rungtynės, kiek ten nuvinko informacijų iš tų pirmųjų rungtynių, ką turėjo su Bulgarija? Kažkiek gavome informacijos, kažkiek ta informacija bus kitokia, kadangi komanda pasikeis. Du svarbus žaidėjai, bent mūsų žiniom žais, tai Dybost ir Vezenkov, tai labai pakeičia komandos veidą. Tai turbūt pirmas dalykas bus, kaip sustabdysim šitos jų lyderius, vis tiek žaidimai suksis apie juos. Na, o iš kitos pusės pietų tipiška komanda. Meta daug tritaškių, greitai bėga į greitą puolimą ir negana neblogai kovoja dėl atšokusių kamuolių, taip kad daug bando susirinkti iš antrų šansų, iš emocijų, taip kad labai svarbus ne tik tai krepšinis, bet bus kaip mes susifokusavę teisim, kaip pradėsim rungtynės, kaip mažai darysim psichologinių, mentalinių klaidų. Dybost aš tam cikle žaidė dvejas rungtynės, Vezenkovas iš vis nežaidė dabar 4 metus. Koks yra būdas paruošti tą komandą, kaip padaryti simuliaciją, komandai paruošti medžiagą, kaip jie atrodys su Dybost ir su Vezenkovu? Na, Dybost žaidė praėjusiam lange, tai manau, kad ir žaidė prieš tai rungtynėse, manau, kad irgi įdinėjo formą. Vezenkovas neseniai baigė sezoną, taip kad aš norėčiau, kad jie būtų ne formai, bet greičiausiai, kad jie bus pasiruošę. O situacijas tai bandėm žiūrėti iš prieš tai buvusių rungtynių, bandėm atspėti, kokius žais ant jų derinius, kaip mes turėtumėm gintis, taip pat kaip ir juos pačius atakuoti, taip kad bandėm pasimuliuoti, turbūt labiau nuspėjom. Ar yra aišku, kurie du žaidėjai jau nežais rytoj? Jau aišku, rytoj nežais Sabeckis ir Griciūnas. Kaip sakant, visi reikalingi, bet šitom rungtynėm nusprendėm, kad žaisim dviejų ir manau, kad jie gaus šansą kitos rungtynės. Laurynas Birutis grįžo į rikiuotę, kaip jis atrodo dabar šitam bendram kontekste po šitos trumpos pertraukos? Na, jis neturi to pranašumo, ką turi kiti žaidėjai, jis nežaidė dviejų kontrolinių, bet gal dabar labiau ramus, šeimininis jau žmogus, tai bus labiau pasiruošęs, taip kad liktai treniruotis atrodė neblogai. Ir vis tiek Laurynas yra didesnė jėga po krepšiu ir praktiškai gavosi, kad dėl to turbūt ir Griciūnas neteko savo vietos, nes jie yra per daug panašų su Laurynu. Kulboka Jūminėtas išvažiavo. Ką gali pakomentuoti apie tą sprendimą ir ar dar šitam cikle matot juos kažkurį bent jau pasimėginimui? Matoma ir tikrai nenoriu, kai sakant, kad jie čia pasakyti, kad ar tai jie blogi yra, ar kažkas. Na, paprasčiausiai langų ciklas yra labai trumpas ir reikia, kad žaidėjas būtų pasiruošęs čia ir dabar ir būtų atvažiavęs geroj formai, geram ritme, taip kad pamatėm treniruotis ir nusprendėm, kad remtis kitais žaidėjais, kurie atrodo šiai dienai yra geresniai formai, bet sakau, nereikia nuvertinti. Ačiū jiems, kad atvažiavo, tikiuosi, kad jie neprims to labai asmeniškai ir padės mums sekančios langos. Pats turėjo trumpą išvyką į Barceloną, Eurolygos tą elitą. Kokie įspūdžiai iš ten, kaip priimė tas elitas? Na, to elito ne visas buvo susirinkęs. Kaip žinot, Eurolygoje vyksta kėdžių perstatymas, taip kad teko sudalyvauti trenerių ir teisėjų seminare, pasidalinti kokios tendencijos kitais metais, kas buvo pernai blogai ir panašiai, taip kad buvo smagu susipažinti su kolegom ir su kai kuriais kolegom, gaila, kad ne visi buvo ir su teisėjų departamento vadovais. Ar turit pažinčių kažkam šitą mėlytę su kažkuriais strategais ir kokia dienotvarkė ten buvo? Na, šiaip tai tų pažinčių sumažėjo, kadangi visi pernai buvo daugiau pažinčių, nedalyvauju Rusijos klubai, su kuriuo treneriais bendrauju. Taip pat iš Panathinaikos atleido trenerį, taip kad tų pažinčių per daug nėra, bet bus įdomu važyti su geriausiais. Tad dienotvarkė ten apie ką labiau sukasi, jeigu galite toliau? Labiau taisyklės ir jų interpretavimas, kažkokie minimalūs pakeitimai, taip kad labiau teisėjavimo tendencijos. Ar Šarūnas dalyvavo, ar teko pasimatyti, pabendrauti? Ne, Šarūnas ir kiti elitiniai treneriai nedalyvavo, bet čia jau gal atskira tema, kodėl jie nedalyvavo.
bet lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.